Antradienį info studijoje Matyste. Kelmės rajone žiūri 17-mečio žmogžudystė, įtariamasis neka vyresnis už savo auką. Šiltuoju metų sezonu daugėja nuo gyvūnų nukentėjusių žmonių. Šiulių centre visą sezoną veiks nemokama geriamą vandenį tieksianti vandenpilė. Sveiki gyvi Šiulių televizijos eteryje antradienio info studija. Kelmės rajone mažyčiame miestuke Lioliuose kraupus nužudimas. Greičiausiai dėl kelių nepatikusių žodžių mirtinai uždaužytas 17-metis. Įtariamas žudikas neka vyresnis už savo auką. Ankstų pirmadienio rytą darbus pradėję Liolių miestelio gyventojai prie parduotuvės netoli seniūnijos išvydo be gyvybės ženklų tysantį krūviną paauglį. Iškviesta policija. Pareigūnai sako, kad buvo akivaizdu, jog jaunuolis nužudytas. Apie 7 valandą ryto Liolių miestelyje kelkraštyje buvo rastas jauno žmogaus lavonas, rado jį praeivis. Iš tikrųjų iškvietė policijos pareigūnus ir iš karto buvo galima konstatuoti, kad matomi sužalojimai veido ir galvos srityje. Jaunuolis, kaip be būtų gaila, jau buvo negyvas. Nužudytą vaikiną gatvėje matė Lioliškiai sako, kad vaizdas buvo šiurpus. Jaunuolio veidas taip sudarkytas, kad net artimiausi kaimynai nepažino. Iš veido negalėjo pažinti. Sudaužys baisiai stipriai buvo. Stipriai. Visas veisinė. Paskui sako, dokumentas man sako, tur. Taip pat tas policininkas iš rado kišenikę jo viduje, ta, kaip ta, banko kortelė. Pasakė pavardę, ai, sakau, žinau, kas tuksai. Visas veids tai siaubas, buvo sukapot su nepažįstams, krūvins visas. Oi, nemoku nepasakyti, visur viskas taip ištisai gulėjai, o veids tai čia visur kakta, visas skylės, burnas, dantis, mičiujus. Dar sako, aš taip, žiūrėk, sako, dantų, sako, nelip, išdaužyti dantys. 17-metis užmuštas prie parduotuvės už kelių metrų nuo savo trobos. Lioliškiai spėliojo, gal konfliktas su kom nors vėlų vakarą prasidėjo vaikino troboje. Kaimynai užsiminė, kad girdėjo triukšmą, kiti nuėjo pažiūrėti iš ryto. Sako, mėtėsi buteliai kambaryje betvarkė. Nuėjau pažiūrėti, ten viskas išvartyta troboje, durės adaras keurai. Tai jau pasakiau, paskui tai visi vaikščiojo žiūrėti. Suvažiavo tyrėjai. Nežinau, kad ten gal vidui mušas, kad ten dar, nežinau. Tokiai spėliojimais Lioliškiai dalyjosi, nes iš vakaro žinoma paauglį matė su draugais. Būryje buvo ir vietiniams nepažįstamas jaunuolis. Įtarimai krito ant 19-mečio, kuris pasirodo į Liolius buvo užsukęs papramogauti, o ankstų rytą kažkodėl staiga pradėjo ieškoti, kas jis skubiai išvežtų į Kelmę. Greitai identifikavom galimą įtarimą 19 metų Kelmės miesto gyventoje, kuris buvo sulaikytas Kelmės mieste ir sulaikytas 48 valandom. Pasak policijos pareigūnų, įtariamas žudikas ir auka iki tragiško vakaro net nebuvo pažįstami. Nužudimo motyvai neaiškus. Seniūnas sako, gal per girtumą. Sulaikomas 19-metis krašto apsaugos savanoris buvo lengvai apgirtęs. Kelmės apylinkės teismas nužudimų įtariamą 19-metį leido suimti 3 mėnesiams. Suimto 19-mečio kuopos vadas sako, kad žinia apie įtarimus nužudimų jį nustebino. 1,5 metų savanorių tarnaujantis jaunuolis esą nebuvo konfliktiškas, o priešingai verždavosi dalyvauti sporto renginiuose. Kaip ir kiekvieną pavasarį pradėjus žemės ūkio darbus, randama dar karo laikų sprogmenų. Specialiosios tarnybos šį kartą skubėjo į Šiaulių rajono Amalių kaimą. Ten aptiktos minus visai šalia gyvenamosios sodybos, įvestas planas skydas. Kaip ir kasmet pradėjus lauko darbus randama nuo karo likusių sprogmenų. Štai Šiaulių rajone Amalių kaime, kur prieš 70-mečius vyko mūšiai, sprogmenų randama nemažai. Amalių kaimo gyventojai vos pajudinę žemę iškėlė minosvaidžio miną. Ant kojų sukeltos operatyviosios tarnybos. Pareigūnai sako budėti, kol atvyks išminuotojai būtina. Taip, žinoma, kad aplinkui yra gyvenamųjų sodybų. Taipogi čia vyksta eismas, važiuoja dar traktoriai visokie ir kaime žmonės dirba laukus, būtinai reikia saugoti. Atvyksta išminuotojai. Patarimas visiems atsitraukti dar toliau. Išminuotojai tikrina sprogmenį. Radom 82 mm minosvaidžio miną.
su nešauta, jinai su sprogdikliu. Neusivedusi kovinę padėtį, bet geriau būtų sunaikinti čia vietą. Ar tai labai pavojinga? Nu, neatsargiai elgiantis pavojinga. Kol išminuotojai dirba savo darbą, žemės savininkė sako, negalinti atitokti iš baimės. Visiems dirbame žemė čia, bet kada gali užkrabinti su inventoriu dirbdami. Neramu? Nu taip. Savi vaikai dirba. Nelabai ramu būtų gerai, o ant širdies, kad bedirbant. Nu, aš tai džiaugiuosi, nes čia buvo visą laiką mano gamykla, kad su bekalant polus, karvės galėjau, čia galėjo nelaimink, nes jau čia virš 20 metų daugiau gyvenu ir visą laiką buvo gyvulių gamykla. Tai čia mes bet kada galėtų nelaimiai vykti, jeigu jinai negiliai buvo. Nesprogusios minos nutariama niekur nevežti, ieškoma vietos, kur saugiai ją sunaikinti. Dar valanda ir pabaisa nebekels grėsmės. Ponia Veronika negali nurimti, o gal sklype ir daugiau yra tokių radinių. Dabar jau ketvirtas fragmentas, mes kaip pradėjom dirbti randam. Supratau, reikia kreiptis į savivaldybę. Į savivaldybę? Jo, ir jinai į civilinę saugą, jie žinos, jie parašyt prašymą, man reikia patikrinti šitą lauką. Jie toliau nukreips. A, nu gerai, nes jau kupernai va vaikai rada įsivežėsi, mes vėl, nes vaikai saka, buvo dirbti, kad saka, galim su traktoriu pakilti, už mes sakom, kur. Radus daiktą, bent kiek primenantis sprogmenį, negalima jo liesti. Reikia skambinti 112 ir saugiai atsitraukus laukti policijos. Šiaulių apskrityje kasmet šiltuoju metų sezonu padaugėja asmenų nukentėjusių nuo gyvūnų. Tuo pačiu neišvengiama rizikos užsikrėsti pasiutlige. Specialistai jau artimiausių metų vykdys laukinių gyvūnų oralinę vakcinaciją, o apskrities gyventojus ragina pasirūpinti savo augintiniais. Prasidėjęs šiltasis sezonas kasmet žymimas nukentėjusių nuo gyvūnų žmonių skaičiumi. Gyventojams ir jų augintiniams vis daugiau laiko praleidžiant gamtoje, kontakto pasekmės būna liūdnos. Į medikus kreipiasi apkandžioti bei apdraskyti žmonės, besibaiminantys susirgti pasiutlygė. Vien šiemet tokių atvejų rajone užfiksuota per 50, kaip per visus praėjusius metus sulaukta 150 nusiskundimų. Nemažai yra atvejų, pernai buvo 153 atvejai. Na ir ką galima pasakyti, tai yra... Gal ir pačių savininkų kaltė. Reikėtų daugiau gyvūnus ar pririšti, ar prižiūrėti. Ir patarimas – vakcinuokit. Jei vakcinuota šuo ar katė, tikrai pasiutlygė neužsikrėsit. Dauguma gyventojų nukentėjusių nuo gyvūnų buvo apkandžioti ar apdraskyti šunų bei kačių. Šiaulių visuomenės sveikatos centras, vykdydamas pasiutlygės epidemiologinę priežiūrą, pastebi, kad pastarųjų metų nukentėjusių nuo gyvūnų asmenų statistika Šiaulių apskrityje nėra itin džiuginanti. Praėjusiais metais Šiaulių apskrityje gyvūnai sužalojo net 483 asmenys, iš jų 154 vaikus. Net apie 70% nukentėjusių buvo sužalota būtent šiltuoju metų laiku, tai yra balandžio rugsėjo. Didžiausias nukentėjusių skaičius buvo užregistruotas Liepos mėnesį, tada tuomet buvo užregistruoti net 72 atvejai. Kol gyventojai raginami skiepyti augintinius nuo pasiutligės, nepamirštami ir laukiniai gyvūnai. Gegužės birželio mėnesiais planuojama vykdyti vieną efektyviausių būdų likviduoti pasiutligės židinius – oralinę vakcinaciją, kai iš lėktuvų mėtomi jaukai su pasiutligės vakcina. Nuo 2006 metų šalyje vykdančią programą susirgimų pasiutlygė kasmet mažėja. Ar lapė, ar usūrinis šuo prarijas, perkandęs tą kapsulę, pasižeidžia jam gleivinė burnos ir tas virusas patenka į kraują ir tada imuninė sistema dirba savo darbą ir gyvūnas įgauna imunitetą, kad nesirgtų pasiutlygė. Šuns ar kito gyvūno apkandžiatom žmogui patariama kuo greičiau dezinfekuoti žaizdas ir kreiptis į medikus, o esant galimybei agresyvų gyvūną uždaryti ir stebėti 10 dienų. Jei per tą laiką pastarojo elgesys nepakinta, rizikos užsikrėsti pasiutlygė nelieka. Agresyvaus įtartinai besielgiančio gyvūno apkandžiatom žmogui privaloma nedelsiant skiepytis, kad būtų kuo greičiau pasiektas apsauginis imuniteto lygis. Pasiutlygės imunoprofilaktikai yra skiriamos 5 pasiutlygės vakcinos dozės, tai yra pirmąją įkandimo dieną, vėliau 3, 7, 14 ir 28 dieną. Ir tam, kad tie skiepai būtų efektyvūs ir apsaugotų nuo pasiutlygės, būtina laikytis šios skiepimosi schemos. Siekiant sumažinti nukentėjusių nuo gyvūnų asmenų skaičių, Šiaulių visuomenės sveikatos centras gyventojus ragina būti atsakingais ir primena su augintiniais elgtis atsakingai. Jų negazdinti, neerzinti, nežaloti, o taip pat nesiartinti prie agresyviai nusiteikusių svetimų ir benamių gyvūnų.
Šiaulių centre šiandien pradėjo veikti vandenpilė, iš kurios tekančių vandenių miesto gyventojai ir svečiai nemokomai galės gaivintis visą šiltąjį sezoną. Tyras geriamasis vanduo miestiečiams anot įrenginį padovanojusios bendrovės padės ne tik sutaupyti, bet ir tausoti gamtą. Nuo šiol miesto gyventojams ar svečiams šiltuoju sezonu panorusiems atsigaivinti nebereikės skubėti į artimiausią parduotuvę pirkti geriamo vandens. Mat nuo šiol miesto centre bus tiekiamas švarus, o svarbiausia – nemokamas vanduo. Prie savivaldybės esančiame skverelyje pirmieji vandens paragavę miestiečiai sako, tokią idėją vertinantis teigiamai. Na tai ir skanus vanduo. Labai skanus vanduo. Kaip vertina tokią idėją miesto centre nemokamai tiekti vandenį gyventojams? Tai labai graži idėja. Tai vanduo tai yra gyvybės šaltinis ir kiekvienam žmogui tai yra labai svarbu. Na, manau, kad tai gera idėja, ypač vasarą, kadangi čia prie šito fontano žaidžia daug vaikų ir vaikai tiesiog norės įsipilti vandens, atsigerti, vertinu tai gerai. Gyventojai, anot įmonės padovanojusios miestui naudingą atrakciją atstovų, turėtų būti ramus ir vandeniu mėgautis drąsiai. Mat iš centre įrengtos vandenpilės tekės lygiai toks pat vanduo, kaip ir iš čiaupų šiauliečių namuose. Birutės vandenvietėje paruošiamas vanduo yra kokybiškas, pagal visus Lietuvos higienos normos reikalavimus. Ir tikrai galiu patikinti visus miestiečius, miesto svečius, kad šitas vanduo yra kokybiškas, saugus, sveikas vartoti, tai prašom, pasinaudokit. Kiek laiko miestiečiai galės naudotis vandenpilę, dar nežinia. Tai priklausys nuo pačių gyventojų, kurie ir nulems šiltojo sezono pabaigą. Mes matysim, kiek kurį mėnesį sunaudoja to vandens. Tai va, jeigu bus poreikis ir jeigu tas mūsų sezonas vasaros tęsis gal ir spalio mėnesį, tai kodėl ne? Bet tai jeigu, sako, jau iš... Jeigu žmonių nebus, troškulio niekas nejausti, kam tada ir laikyti atidarytą vandenį. Toks įrenginys bendrovė atsijo per 500 eurų. Mat siekta gyventojams padovanoti ne tik kokybišką, bet ir akiai patrauklų įrenginį. Tiesa, stiklinaičių greta vandenpilės nebus, matai neleistų užtikrinti būtinos higienos. Tad gyventojams patariama iš namų išeinant ilgesniam laikui su savimi pasiimti talpą, kurią prireikus bus galima papildyti nemokamu vandeniu. Taip, anot bendrovės atstovų, šiauliečiai ne tik sutaupys, bet ir neterš aplinkos tuščiomis stiklo ar plastiko pakuotėmis. Na, o Šiaulių savivaldybėje apžvelgta miesto gydymo įstaigų finansinė situacija. Visos savivaldybėje priklausančios įstaigos dirba gana sėkmingai, tik vieną metus baigė patyrusi 1,3 milijono litų nuostolį. Čia koja pakišo bendrovė MEBA, laiku ir tinkamai nesugebėjusi atlikti remonto darbų. Šiaulių miesto savivaldybėje aptarti 5 savivaldybėje priklausančių gydymo įstaigų rūpesčiai ir finansinė situacija patvirtintos veiklos ataskaitos. Visos viešosios asmens priežiūros įstaigos dirbo sėkmingai, tačiau finansinių nuostolių patyrė Šiaulių ilgalaikio gydymo ir geriatrijos centras. Įstaiga patyrė apie 1,3 milijono litų nuostoliai. Vienoje iš 5 viešųjų asmens sveikatos priežiūros įstaigų finansinis rezultatas buvo neigiamas, tai yra Šiaulių ilgalaikio gydymo ir geriatrijos centre. Dėl nesėkmingai vykstančių remonto darbų, kuriuos turi atlikti UAB MEBA. Pasak savivaldybės sveikatos skyriaus vadovės, asmens sveikatos priežiūros įstaigos sėkmingai vykdė prevencinės programas. Jų dėka šiauliečiai buvo skatinami tikrinti savo sveikatą. Praeitais metais centro poliklinika ir Dainų pirminės sveikatos priežiūros centras aktyviai dalyvavo vykdant prevencinės programas. Tiesiog jie skatino žmonės labiau tikrintis sveikatą ir tų programų vykdymas yra finansuojamas iš privalomo sveikatos draudimo fondo lėšų. Nes kartai žmonės tiesiog savo noro, dėl nenoro dalyvauti atsisako, tai ir sudarydami tam nepalankę sąlygas, tarkim, gal kažkokia kaip grėsmė savo sveikatai. Centro poliklinikoje dirbti pradėjo 3 nauji specialistai – akušerė ginekologė, ortodontas ir endodontologas. Šioje įstaigoje pernai buvo pradėtos teikti dar ir reabilitacijos paslaugos. Per 20 terapijos programų vykdo naujasis psichikos dienos centras Varpo gatvėje. Čia paslaugos prieinamos tiek miesto, tiek rajonų gyventojams. Dabar info studijoje trumpa informacija šilumos energijos vartotojams.
Šiaulių energija praneša, kad gegužės 6-13 dienomis bus atliekami Šiaulių rajono Ventos katilinės šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas lygis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl Ventos gyventojų prašoma iki gegužės 6 dienos 8 valandos ryto užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant pirmąją ir antrąją įvadinę sklendes bei už jų esančias šilumos punkto sklendes, tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarios, reikia įdėti akles už abiejų įvadinių sklendžių iš šilumos punkto pusės. Šiaulių energija atsiprašo už nepatogumus. Tiek naujienų šiandien. Ramaus vakaro su Šiaulių televizija. Na, o mes pasimatysime rytoj tuo pačiu metu. Tilžė – baldų ir interjero centras. Artimiausia para sinoptikai žada kur kas drėgnesnius orus. Naktį prasidėjęs lietus truks iki pat rytojaus vakaro. Naktį oro temperatūra sieks 13-14 laipsnių šilumos, o rytoj dieną termometro stulpelio padala laikysis ties panašiais laipsniais.